Tyrinėdami įvairius aplinkos daiktus, matome daug gaminių iš medienos. Ar pastebėjote, kiek jūsų namuose pagamintų iš medžio daiktų? Jūs juos liečiate ir jaučiate šilumą. Medis turi labai daug savybių. Jis yra lengvas, stiprus, šiltas. Paprastas jo apdorojimas, geras estetinis vaizdas, ilgaamžiškumas. Malonu liesti rankomis medį. Lengvas sujungimas su kitomis medžiagomis. Mediena vaikai naudojama labai daug. Kūrui, popieriaus gamyboje, statyboje, baldų, įrankių rankenų, virtuvės bei sporto reikmenų gamyboje, medžių drožyboje. Norint apdirbti medį, reikia turėti įrankių. Įsižiūrėkite į šios įrankius. Tai tinkantis medžio darbams. Konkrečiam darbui yra parenkamas atitinkamas medis. Medžių rūšių yra be galo daug. Jums priminsiu žinomus medžius. Pušis lengviausiai galima gauti. Ji plačiai naudojama kaip statybinė medžiaga. Liepos mediena labiausiai tinka smulkučiams dirbiniams, kiaurapjūviai drožybai. Kaštono mediena naudojama skulptūriniai drožybai. Beržo mediena lengvai tekinama ir poliruojama. Ąžuolo mediena lauko gaminiams. Meniniai drožybai labiau tinka lapuočių mediena. Vieniems dirbiniams tinka minkšta, kitiems kieta mediena. Kaip manote, kurie daiktai pagaminti iš medžio? Visi šie gaminiai yra pagaminti iš medžio. Mediena sujungiama su kitomis medžiagomis. Įsižiūrėkite į šiuos daiktus. Ir tikiuosi ne vienam kilo mintis pasigaminti savo daiktus. Imkite medienos atliekų, plaktukų, peilių, vinių ir pasigaminkite savo daiktą. Sėkmės!